Kaip atpažinti, jog jūsų augintinis patiria stresą? Augintinis gali slėptis saugioje vietoje. Gyvūno prasideda bendras kūno drebulys, būna nuleistos ausys, gali pradėti laižytis letenėlės, kandžiotis uodegas. Taip pat kai kurie gyvūnai, esant labai dideliam stresui, gali pereiti į agresiją, pulti, kąsti, neprisileisti netgi savo šeimininko. Kadangi artėja šventinis laikotarpis, daugelis augintinių savininkų pradeda planuotis keliones, išvykas į svečius. Tokiais atvejais dažnai būna, kad augintiniai arba keliauja kartu, arba yra paliekami vieni namuose ir augintinis gali patirti didžiulį stresą. Tokiu atveju reikėtų pradėti savo mylimais augintiniais, pradėti rūpintis iš anksto, 2-3 savaitės iki to šventinio laikotarpio, kad nuraminti gyvūno nerimą, stresą ir gyvūnas jaustųsi savo namuose saugiai bei ramiai. Viena kaip iš veterinarų rekomendacijų būtų naudoti X-Stress lašiukus. Jie yra augalinio pagrindo, dėl to jūs drąsiai galite pradėti juos naudoti iš anksto 2-3 savaitės prieš šventinį laikotarpį. Šitie lašiukai padeda palaikyti ramią jūsų augintinio nervinę sistemą, taip pat augintinis netaip stresuoja į išorės dirgiklius.